visus Vilniečius, miestiečius, svečius. Noriu pasveikinti su Vilniaus Žalgirio 75-ojo gimtadieniu. Tai ne tik šiandien šita šventė, šie metai yra suplanuoti kaip legendinio Žalgirio gimtadienio metai, todėl yra visi suplanuoti renginių ciklai. Šeimų festivalis va šiandien eina į pabaigą. Toliau rudenį mes turime dar susiplanavę e-futbolo turnyrus, taip pat studentam renginį, nakties futbolą. Šitas Lietuvos futbolo istorijos ir kultūros paveldas būtų visų širdise kuo ilgiau. Ir va tai, kas vyksta šiandien su vaikais, jie turi tai matyti ir žinoti, kas yra Žalgiris. Valdybė ir be abejo mes džiaugiamės tokia švente, subūrėt pulką jaunimo, šeimų, vaikų, kiek čia keletą šimtų vien tik tais dalyvių per šeimų turnyrą, kurio čia šiandien finalas. Mes taip kalbam, kad žinot, Vilniaus miestas neįsivaizduojamas be ko, be Gedimino pilies, be Kalvarijų turgaus. Dar be daugelio dalykų ir tame tarpe be abejo be Žalgirio futbolo klubo. Užrašytą įsipareigojimą, man atrodo, kiekvienas vilnietis jaučia išlaikyti šitą klubą, jį puoselėti, vaikščioti į varžybas ir laukti pergalių, kurių mes beje sulaukėm ir labai daug. Su tuo ir sveikinu, išlikit, išlaikykit tą savo veidą ir klestėkit ir imam Europą pagaliau, pats metas.